istorijų, nepakartojimų prisiminimų ir daugybę nepakeičiamų tikrų žinių, kurias galime perduoti kitiems. Kelionės mus moko apie save ir vienas kitą, ženkliai plečia mūsų akiratį ir tarsi tikrasis perkrovimas nukreipia iš naujo sutelkti dėmesį į tai, kas išties yra svarbu. Šiandien yra Liepos 6 diena ir mes vėl kelionėje. Taip, šiandien yra Liepos 6 diena ir mes esame Raseiniuose, tęsime kelionę po Lietuvą ir Raseiniai yra rajono centras, rajono savivaldybės centras ir tai yra miestas vidurio vakarų Lietuvoje. Na ir nuo Raseinių važiuosime tokiu suplanuotu maršrutu link Ariogalos. Nuo Ariogalos taip pat važiuosime į Betygalą, planuojame pasiekti Krakės, apžiūrėti Krakę miestelį, na ir po to važiuosime iki labai įdomios vietos pavadinimu Dievogala. Na, o nuo Dievogalos pasieksime Baisogalą. Galima tik prisiminti, kad šių metų sezoną kelionių po Lietuvą būtent pradėjome Baisogaloje ir važiavome nuo Baisogalos iki Ramygalos, o šį kartą net į Dievogalą. Taip kad labai įdomių matom vietovių su įdomiais pavadinimais ir tai yra iš esmės vidurio Lietuvos regionas. Na ir diena labai puikiai, graži, saulėta ir kelionė, neabejojame, tikrai bus fantastiška. Kaip jau minėjome, Raseiniai yra miestas vidurio vakarų Lietuvoje, Žemaitijoje, Kauno apskrityje, maždaug 76 km į šiaurės vakarus nuo Kauno, Žemaičių aukštumos pietrytinėse priekalnėse prie vadinamojo Žemaičių plento arba kelio. Raseinių miesto vietovardis siejamas su per Raseinių miestą tekančio Raseikos upelio vardu. Vietos gyventojų vartojamas yra archaiškesnis šio hidronimo variantas, Rasupis, ir tai yra hipotetinė versija, tačiau jį laikoma labiausiai tikėtina. Be to reikia pasakyti, kad Raseiniai yra vienas iš seniausių Lietuvos miestų. Istorijos šaltiniuose Raseiniai minimi nuo 1253 metų. Miesto išsamiau neapžiūrime, nes ankstesnės kelionės metu jį gana išsamiai apžiūrėjome ir papasakojame. Ir apie tai yra video reportažas ir nuorodą galima rasti aprašymą. Maždaug 2 km į pietryčius nuo Raseinių yra Norgėlai, tai yra nedidelis kaimas Raseinių rajono savivaldybėje ir mes jį pravažiuojame. Reikia pasakyti, kad kaimo šiaurėje yra Raseinių piliakalniai. Paminėkime, kad to paties pavadinimo kaimas yra ir Pasvalio rajono savivaldybėje 7 km į pietvakarius nuo Joniškėlio. 2 km į vakarus nuo Ariogalos, prie pat Žemaičių kelio, iš miškų apaugusio stataus Dubysos slėnio trykšta šaltinėlis. Tikime, kad jo vanduo turi gydančių galių. Pasiekime Ariogalą. Ariogala tai yra miestas Raseinių rajono savivaldybėje, 31 km į pietryčius nuo Raseinių ir būtent Dubysos upės kairiajame krante, prie senojo Žemaičių kelio, vadinamajame Ariogalos kalvagūbryje, ir tai yra antrasis pagal dydį rajono miestas. Miesto pavadinimas turi 2 sandus. Antrasis gala yra kildinamas iš žodžio galas, kas reiškia pabaigą, kraštą. Tuo tarpu pirmasis sandas nėra aiškus. Galimai pirmasis sandas yra kilęs iš kokio nors asmenvardžio, pavyzdžiui, pavardės Arys ar panašiai. Ir tai gali būti asmenvardinis vietovardis.
Dabartinis miesto pavadinimas oficialiai rašomas nuo 1925 metų, o anksčiau yra vartotas pavadinimas Ariogala. Yra memorialas Ariogalos miestelio ir jo apylinkių tremtinių bei politinių kalinių, kurie žuvo tremtyje ir lageriuose atminimui. Jis atidengtas 1989 metais, ir jį sudaro stilizuotas smailėjantis obeliskas su kryžiumi viršuje. Einame apžiūrėti bažnyčias. Tai yra Ariogalos Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia. Jie yra istoristinė, turi neoklasicizmo ir neobaroko bruožų. Pirmoji medinė Ariogalos bažnyčia buvo pastatyta 1416 metais Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto iniciatyva. Bažnyčia sudegė ir per visą istoriją kelis kartus buvo atstatyta. Dabartinė raudonų plytų bažnyčia pastatyta 1939 metais. Kaip matome, bažnyčia yra stačiakampio plano, bazilikinė, dvibokštė. Ariogala yra viena seniausių Lietuvos gyvenviečių, žinoma nuo 1252 metų. Daug kartų buvo niokojama kryžiuočių. Taip pat minima Mindaugo raštuose, kai jis naujai steigiamai Lietuvos vyskupijai užrašė pusę Ariogalos žemę, kurios 1257 metais buvo perleistos Livonijos vyskupui Kristijonui. Apžiūrime miesto centrinę aikštę. Reikia pasakyti, kad buvo įgyvendintas projektas Ariogalos miesto bendruomeninės infrastruktūros gerinimas, kurio rezultatas sukurta Ariogalos miesto centrinės aikštės, jos prieigų, taip pat šalia esančio kultūros centro infrastruktūra. Tikrai centrinė aikštė yra šauniai sutvarkyta. Reikia prisiminti, kad dar 1792 metais Lietuvos didžiojo kunigaikščio Stanislovo Augusto įsaku Ariogalai buvo suteiktas laisvojo miesto statusas. Ir Ariogala nuo seno garsėjo pirkliais, todėl savaime suprantama, kad mieste buvo ir turgaus aikštė. O tais laikais tokia aikštė būdavo ir pagrindinė miesto aikštė. Šiuo metu aikštė, kaip matome, yra renovuota ir be abejo Ariogalos miesto įvaizdžiui ši aikštė yra labai svarbi. Aplink aikštę yra išsidėsčiusios pagrindinės Ariogalos miesto įstaigos. Važiuojame link Ariogalos Dainų slėnio. Tai išties yra miesto pašmena. Ir šis slėnis įkurtas Dubysos upės slėnyje. Ir čia vyksta ne tik rajono, bet ir respublikiniai nacionaliniai renginiai. Vienas didžiausių tokių yra tradicinis sąskrydis Laisvės ugnis ateities kartoms. Ir kiekvieną vasarą čia susibūrė partizanai, buvo politiniai kaliniai, tremtiniai, bei kiti Lietuvos laisvės kovų dalyviai. Kelią į Dainų slėnį puošia tautodailininko Grabausko sukurtos skulptūros. Taip pat, kaip matome, čia yra Ariogalos Dainų slėnio kabantis tiltas per Dubysos upę. Reikia taip pat pasakyti, kad Ariogalos Dainų slėnio kabantis tiltas per Dubysos upę yra ne tik svarbi transporto infrastruktūra, bet ir žymus kultūrinis bei estetinis objektas. Kaip jau matėme, jis įsikūręs Dubysos upės slėnyje ir šis tiltas yra tikrai populiarus vietinių ir turistų lankomas objektas dėl įspūdingų vaizdų, ir žinoma romantiškos atmosferos. Žinoma, taip pat čia yra ir paplūdimys,
Taip pat yra įrengtas miesto stadionas, būtent pietvakarinėje miesto dalyje, šalia Dubysos upės. 2022 metais mieste buvo atidarytas istorinės atminties parkas, kuriame įamžintos rajono iškilios asmenybės. Na ir buvo įgyvendintas projektas, istorinis atminties parkas, na ir įrengtas pėsčiųjų takas, pastatyti suoleliai, sutvarkyta visa infrastruktūra. Šį projektą finansavo Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerija ir Raseinių rajono savivaldybė. Per Antrąjį pasaulinį karą 1941 metais vokiečiai nužudė daugiau kaip 700 Ariogalos ir jos apylinkių gyventojų, daugiausiai žydų. 1944 metais rugpjūčio 3 dieną miestelis sudegė, jį užėmė Sovietų Sąjungos kariuomenė. Po karo iki 1948 metų apylinkėse veikė Jungtinės Kęstučio apygardos Vaidoto rinktinės partizanai. Taip pat buvo leistas laikraštis Laisvės varpas. 1956 metais pakartotinai suteiktos miesto teisės. Ariogala išsidėsčiusi tikrai siauroje, maždaug 0,2–0,8 km pločio ir 3 km ilgio teritorijoje. Gatvių tinklas iš esmės yra stačiakampis. Senojoje dalyje be abejo vyrauja mažaaukščiai pastatai. Tačiau, kaip jau matėme, miestelyje yra ir daugiaaukščių pastatų. Po trumpos viešnagės Ariogaloje tęsiame maršrutą ir važiuojame toliau link Betygalos. Pakeliui užsukame į Ugionių kaimą. Čia būtent yra Ugionių Švenčiausios Mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia. Būtent Betygalos Švento Mikalojaus parapijos antroji bažnyčia, kuri yra šiame kaime, būtent Dubysos kairiajame krante, maždaug 4,5 km į pietus nuo Betygalos. Bažnyčia yra regioninės reikšmės architektūros ir dailės paminklas, būtent 2014 metais įtrauktas į kultūros vertybių registrą. Bažnyčia yra liaudiškų klasicistinių formų, stačiakampio plano su portiku ir bokšteliu, šventoriaus tvara žema, metalinė su stulpiniais mūriniais vartais. Po šventoriaus tvara yra įrengtas Dirdų giminės laidojimo rūsys. Virš jo šventoriuje yra atminimo paminklas su išlikusiais karo metų pažeidimais. Prie šventoriaus vartų yra žemas varpinės pastatas su jame esančiu varpu. Iki Pirmojo pasaulinio karo bažnyčia turėjo net 3 varpus, tačiau jie 1915 metais buvo išgabenti į Rusiją ir atgal nebesugrįžo. Kitaip sakant, rusų okupantai kaip visuomet viską pavogė. Šalia bažnyčios 1883 metais buvo pastatyta nedidelė medinė koplytėlė, ir einame jos apžiūrėti. Jos viduje yra stebuklingu laikomas šaltinis. Būtent šio kaimo šventovės atsiradimas ir iškilimas yra susijęs su stebuklingu laikytu šaltiniu. Ir virš šio šaltinio, kaip jau sakėme, XIX amžiuje buvo pastatyta medinė koplyčia. Važiavus Betygalos užsukame apžiūrėti Betygalos piliakalnių.
Išties čia yra du piliakalniai, tai Alkos kalnas, kurį dabar matome, ir taip pat Betygalos piliakalnis, kuris datuojamas 1 tūkstantmečio, 2 tūkstantmečio pradžios laikotarpiu. Na ir jis yra archeologinis ir kraštovaizdžio paminklas. Prie kapinių stovėjimo aikštelės yra pastatyta rodikliai Betygalos piliakalnius, be to piliakalnis pažymėtas informaciniu stendu. Nuo antrojo piliakalnio nutolęs apie 300 metrus į šiaurės vakarus. Na, o mes lankome vadinamąjį antrąjį piliakalnį. Na, ir šis piliakalnis primena pailgą kalvą, yra prie pat naujųjų Betygalos kapinių. Dar vadinamas Alkos arba Aukos kalnu. Ir jis yra už 300 metrų į pietryčius nuo pirmojo piliakalnio. Na ir šlaite, kaip matome, yra piliakalnio koplyčia. Apžiūrėję piliakalnius įvažiuojame į Betygalą. Betygala yra nedidelis miestelis, taip pat Raseinių rajono savivaldybėje, 16 km į rytus nuo Raseinių. Miestelis yra radialinio plano ir jo pavadinimas galimai yra kilęs iš asmenvardžio Betys arba panašaus ir jau minėto žodžio galas. Tai yra vieta, kur baigėsi koks ilgesnis daiktas, daikto kraštinė dalis, kitaip sakant, pradžia arba pabaiga. Einame apžiūrėti svarbaus paminklo, tai yra paminklas Vytautui Didžiajam. Buvo pastatytas 1930 metais miestelio centre, būtent 2 gatvių sankirtoje, minint Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto Didžiojo 500-asias mirties metines. Reikia pasakyti, kad miestelis yra įsikūręs viršutinėje terasoje, kairiajame Dubysos krante, prie kelio Ariogala Betygala Šiluva, šalia Vieviršės ir Lelyko upelių. Tradiciškai apžiūrime miestelyje esančią bažnyčią. Tai Betygalos Švento Mikalojaus bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje. Na, bažnyčia neobarokinė, turinti neoklasicizmo bruožų. Šaltiniai teigia, kad pirmoji bažnyčia Betygaloje pastatyta 1416 metais, na, o dabartinė mūrinė bažnyčia pastatyta 1925-30 metais. Greta bažnyčios yra aukšta varpinė, kuri su bažnyčia sujungta vienos arkos atvira galerija su baliustrada. Kaip jau sakėme, prie miestelio yra Betygalos piliakalnis ir Alkos kalnas, na, taip pat apylinkėse gausu įvairių senkapių. Betygala priklausė Lietuvių žemių konfederacijai. Pirmą kartą Betygala paminėta 1253 metais, rugpjūčio 21 dieną, kai tuometinis popiežius Inocentas IV patvirtino karaliaus Mindaugo aktą, pagal kurį pusė Betygalo žemės buvo atiduota Livonijos ordinui. Betygaloje taip pat yra muziejus, kuriame galima sužinoti ne tik apie krašto istoriją, bet ir apžiūrėti dailininko Kuzminskio darbus, taip pat geologijai skirtas ekspozicijas. Na, čia taip pat vykdomas ir edukacinės programos, skirtos įvairiaus amžiaus grupėms žmonėms. Apžiūrime ir Betygalos Maironio pagrindinę mokyklą. Galima taip pat paminėti, kad dar 1579 metais buvo įsteigta Betygalos parapinė mokykla, kurioje buvo mokama lotynų ir lenkų kalbomis. Na, dabartiniu metu veikia pagrindinė mokykla, kaip jau minėjome, kuri nuo 2015 metų iki 2022 metų turėjo gimnazijos statusą. Taigi, kodėl verta aplankyti Betygalą? Na, visų pirma, todėl, kad Betygalos miestelis per visą sovietmetį sugebėjo centrinėje aikštėje išsaugoti paminklą Vytautui Didžiajam. Kitas dalykas, kad miestelio apylinkės yra itin vaizdingos. Čia tiesiog gražu visapusiškai. Na ir trečia,
muziejus, kuris turi daugiau negu 1800 eksponatų. Mums jo nepavyko apžiūrėti, tačiau būtinai tai padarysime kitą kartą. Privažiuojame įdomų kaimą, Ilgyžius. Tai yra nedidelis kaimas Raseinių rajono savivaldybėje, 9 km į šiaurės rytus nuo Betygalos, šalia kelio Betygala, Ilgyžiai, Krakės, Bokštai, abipus Kirkšnovės upės. Kaimas yra minimas jau 1581 metais, nuo XIX amžiuje buvo ir Ilgyžių dvaras. Kaime taip pat yra paminklas Dariaus ir Girėno skrydžiui per Atlantą atminti. Pravažiuojame Pašušvį. Tai mažas kaimas Kėdainių rajono savivaldybėje 6 km į vakarus nuo Krakių, Šušvės dešiniajame krante. Įdomu yra tai, kad didelė dalis kaimo namų pastatyta iš buvusio dvaro plytų. Pasiekime Krakių miestelį. Ir tai yra miestelis Kėdainių rajono savivaldybėje, 8 km į vakarus nuo kelio Jonava-Kėdainiai-Šeduva ir maždaug 21 km į šiaurės vakarus nuo Kėdainių. Dėliai galima pasakyti, kad Krakės yra maždaug 18 km nuo geografinio Lietuvos centro. Tradiciškai apsilankome bažnyčioje. Tikrai džiugu, kad ji yra atidaryta ir galima užeiti į vidų. Tai yra Krakių Šventojo Apaštalo Evangelisto Mato bažnyčia. Bažnyčia yra Smilgaičio upelio dešiniajame krante. Istoristinė, turi neogotikos ir neobaroko bruožų. Bažnyčia yra kryžminio plano su trisiene apside ir aukštų bokštų. Dabartinė bažnyčia, kurią matome, parapijiečių lėšomis pastatyta 1897–1907 metais. Svarbu paminėti, kad pirmoji mokykla Krakėse įkurta 1579 metais. Čia klebonavosi žymaus lietuvių raštijos pradininko, postylės autoriaus Mikalojaus Daukšos. Švietėjišką veiklą toliau tęsė Šventos Kotrynos vienuolyno seseris, taip pat lietuvišką spaudą caro metais platinę knygnešiai. Įdomu tai, kad būtent tais pačiais metais buvo įsteigtas ir Vilniaus universitetas, seniausias ir didžiausias Lietuvos universitetas. Miestelio pavadinimas yra kildinamas iš asmenvardžio Krakė. Galimai šis susijęs su tokiais pavadinimais kaip Juodasis genys arba Raudongalvis genys. 20 amžiaus tarpukarį buvo žinomas kaip Krakiai. Krakės įsikūrė Krakių kalvagūbryje, altitudė yra maždaug 100 metrų virš jūros lygio. Per miestelį teka upelis Smilgaitis, o netoliese rytus yra Smilgos aukštupys. Netoli miestelio taip pat yra ir Krakių kaimas. Kaip jau minėjome, miestelio planas yra spindulinis, būtent pagrindinių gatvių susikirtime yra keturkampė aikštė. Važiuojame link mokyklos ir taip pat pabandysime ją trumpai apžiūrėti. Taigi miestelyje yra Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazija. Ir pabandysime pasižvalgyti. Esame prie Krakių gimnazijos, tiksliau Krakių gimnazijos teritorijoje. Yra labai puikios erdvės, edukacinės erdvės, lauko klasės, teminės įvairios vietos. Štai čia yra stendas apie biomus ir galima susipažinti su pagrindiniais biomais.
Tai yra sritis, kuriams būdingas tam tikras vyraujantis augalijos ir gyvūnijos tipas. Yra suolai, yra stalas, galima dirbti grupėmis, labai puikiai vieta. Na, reikia pasakyti, kad gimnazija yra pripažinta kaip turinti geriausias edukacinės erdves ir tai yra visos mokyklos bendruomenės nuopelnas. Iš viso yra net 23 edukacinės erdvės. Jos yra suskirstytos klasėms, kurių mokiniai prižiūri kiekvieną kampelį, sodina, palaiko tvarką, švarą, atlieka kitus reikalingus darbus prižiūrėdami šias erdves. Svarbu taip pat paminėti, kad gimnazija pavadinta Mikalojaus Katkaus vardu. Mikalojus Katkus buvo prozininkas, etnografas, liaudies švietėjas, taip pat draudžiamos spaudos platintojas, visuomenės veikėjas, na ir taip pat pirmasis diplomuotas Lietuvos agronomas. Istorinių faktų. Krakės minimos nuo 14 amžiaus, 1421–1842 metais Krakių dvaras ir žemės buvo Žemaitijos vyskupų valda. 15 amžiaus viduryje buvo pastatyta Krakių bažnyčia. 1565 ir 69 metais Krakės kentėjo nuo intensyvių gaisrų. 1579 metais minimas Krakių miestas. Miestelyje taip pat yra kultūros centras. Centro veiklos tikslas plėtoti kultūrinę, švietėjišką, informacinę veiklą, žinoma atsižvelgiant į vietos bendruomenės visų amžiaus grupių, laisvalaikio užimtumo poreikius, na taip pat inicijuoti, rengti ir įgyvendinti įvairius projektus bei įvairias programas. Na, kaip matome, miestelio centrinė aikštė yra rekonstruota, gerai ir tinkamai sutvarkyta. Na, taip pat čia veikia itin aktyvi miestelio bendruomenė, jau daugiau nei 20 metų veikianti bendruomeninė organizacija, inicijuoja ir įgyvendina veiklas ir projektus, kurie skirti vietos bendruomenės nariams, tai būtent socialinių įvairių problemų sprendimui, kultūrinių edukacinių poreikių tenkinimui, na, žinoma, bendruomeninės bei savanoriškos veiklos skatinimui ir plėtojimui. Krakės nebejotinai žavingas ir įdomus miestelis, kartu tai gyvybingas miestelis, na, taip pat tai senas Lietuvos miestelis, kuris supažindina su Štetlo gyvenimu. Tuo ir yra išskirtinės Krakės, nes čia galima susipažinti su Štetlo, būtent žydų miestelio istorija, paragauti žydiškų patiekalų ir geriau pažinti jų kultūrą. Važiuojame toliau ir pasiekėme Vasiliškį. Vasiliškis, tai yra kaimas taip pat Raseinių rajono savivaldybėje, 9 km pietvakaris nuo Grinkiškio. Na, greta esantis kaimas Dievogala, kurį mes minėjome pradžioje, na ir pasirodo yra laikomas Vasiliškio dalimi. Na, o kelio ženklai pažymi tik Vasiliškį ir dėl to mes Dievogalos tarsi ir neradome. Kaime taip pat yra Švento Juozapo bažnyčia, kuri yra liaudies architektūros formų ir stačiakampio plano. Įvažiuojame į Grinkiškį. Grinkiškis
Grinkiškis taip pat nedidelis miestelis, tačiau jau Radviliškio rajono savivaldybėje prie kelio Raseiniai Baisogala. 10 km į pietvakarius nuo Baisogalos ir 27 km į pietus nuo Radviliškio. Na, tai be abejo yra seniūnijos ir seniūnaitijos centras, miestelio plano struktūra yra radialinė, centre taip pat yra keturkampė aikštė. Manoma, kad Grinkiškis yra dvarininkinis vietovardis, kilęs nuo dvarininko Gregorijaus Griškio pavardės. Na ir anksčiau miestelis buvo minimas ir kaip Grinkiškis. Miestelis yra įsikūręs vadinamajame Grinkiškio kalvagūbryje, maždaug 125 metrai virš jūros lygio. Na ir pro miestelį teka Šušvės upė, o į pietus nuo miestelio yra keletas tvenkinių. Na, Grinkiškis minimas jau 15 amžiuje, o Grinkiškio dvaras ir miestelis apie 1554 metus. Taip pat reikia pasakyti, kad maždaug 1 kilometras į šiaurę nuo Grinkiškio miestelio yra to paties pavadinimo kaimas. Tradiciškai apžiūrime bažnyčią, tai yra Grinkiškio Švenčiausios mergelės Marijos apsilankymo bažnyčia, kuri yra būtent Šušvės upės kairiajame krante. Manoma, kad pirmoji bažnyčia pastatyta iki 1597 metų. Na, po Antrojo pasaulinio karo, būtent 1944 metais bažnyčia sudegė, sugriuvo bokštų viršūnės. 1947 metais bažnyčia buvo atstatyta. Na, bažnyčia yra istoristinė, bazilikinė, stačiakampio plano. Aplankome ir ties pakraštyje esantį paminklą, tai būtent paminklas žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę. Taigi šiek tiek pabuvoję Grinkiškyje, važiuojame toliau iki Baisogalos. Būtent čia ir baigsime šios dienos maršrutą. Pagaliau pasiekėme Baisogalą. Baisogala yra taip pat nedidelis Lietuvos miestelis Radviliškio rajono savivaldybėje ir jis yra kelių Kėdainiai Šeduva bei Raseiniai Šeduva sankryžoje. Pirmą kartą Baisogala rašytiniuose šaltiniuose paminėta 1539 metais, kai karalius Žygimantas Senasis įkūrė miestelyje parapiją su buveine. Archeologai netoli miesto yra aptikę 5 ir 6 amžių kapines, o tai rodo, kad žmonės šioje vietovėje gyveno gerokai anksčiau nei 16 amžius. 17 amžiuje miestelis atiteko Radvilų šeimai ir kelis kartus keitė savininkus. Miestelio pavadinimą sudaro du sandai, tai yra Bais, Baisus ir Gala, kraštas, pakraštys arba pabaiga. Kitaip sakant, Baisogala reiškia baisi, baisumo vieta, kraštas arba pakraštys. Taigi Baisogala, kas ji ir kur ji yra ir kas ten baisaus. Baisogala šiandien iš tiesų dažniausiai linksniuojamas miestelis. Jau ir Google įvedus šį vietovardį sugeneruoja daugiau negu 400 000 įrašų, bet čia tikrai nieko nėra baisaus. Tai ramus ir gražus miestelis, kuriame gyvena mažiau negu 2000 gyventojų. Taip, taigi atvykome į Baisogalą ir šiuo metu esame parke prie Baisogalos dvaro centrinių rūmų. Na ir pravažiavome netokį didelį maršrutą, pradėjome nuo Raseinių, apžiūrėjome Raseinius, nuo Raseinių vykome į Ariogalą, taip pat įdomus miestelis, kurį apžiūrėjome, apsilankėme taip pat prie Dubysos upės, na ir nuo Ariogalos toliau vykome į Betygalą, na vėliau į Krakių miestelį, apžiūrėjome Krakės, labai įdomus miestelis, daug įdomių dalykų, istorinių požiūrį ir visais kitais požiūriais, na ir nuo Krakių pro Vosyliškį atvykome iki Baisogalos. Dar prieš tai taip pat be abejo stabtelėjome Grinkiškyje ir apžiūrėjome Grinkiškį. Irgi taip pat įdomus miestelis.
Na ir Baisogaloje šios dienos maršrutą, būtent Liepos 6, simbolinė diena, valstybės diena. Na, kelionę baigsime Baisogaloje ir nuo Baisogalos jau grįšime vėlgi į Šiaulius. Na, kelionė buvo tikrai, kaip visuomet, įdomi, turininga ir tam tikrais atvejais netikėtų dalykų pamatėme, ko ir nebuvome planavę. Taip, kad kelionės visada praturtina įvairiapusiškai. Taip pat dar paminėkime, kad miestelis yra įsikūręs prie Kiršino upelio, būtent Baisogalos kalvagūbryje, ir tai yra maždaug 130 metrų virš jūros lygio. Na, o šalia Baisogalos yra mitologiniai velnio ir angelo akmenys. Miestelio centre yra 1928 metais pastatytas paminklas žuvusiems dėl Lietuvos laisvės. Žinoma, 1964 metais sovietų buvo nugriautas, o 1989 metais paminklas buvo atstatytas. Taip pat reikia dar paminėti, kad yra Baisogalos dvaras, tai yra vienas žymiausių architektūros paminklų Lietuvoje. Nuo 1830 metų šie rūmai priklausė dvarininkų Komarų giminiai, na, o iki šių dienų yra išlikę centriniai dvaro rūmai, arklidės, ratinė, virtuvė, sandėlis, dvaro malūnas. 1952 metais dvare įkurtas ir iki šiol veikia Lietuvos gyvulininkystės institutas. Kelionės yra esminė gyvenimo dalis, kuri gali padėti įgyti patirties ir praplėsti perspektyvas. O kas gali būti smagiau, kaip pažinti Lietuvą? Tad keliaukime.